Diena su kava. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Kaip ir kiekvieną antradienį su jumis sveikinasi laida Diena su kava. Aš laidos vedėja Rima Aukštuolytė ir šį kartą pas mus svečiuojasi strategas Andrius Grigorjevas, kuris sakė, neturintis nieko bendro su kava. Jo, ne, par to, kad geriu kavą, nu, čia turbūt kaip visi tuo laidos svečiai. Ne visi yra, kas ir negerdavo kavos, bet čia tuo, kaip sakoma, šitą laidą yra liberalištoje. Taip. Mm-hmm. Bet kuo mane sudomino Andrius, Andrius gali pakalbėti apie prekės ženklus. Šitą pasakyti tikriausiai taip. Taip, taip. Nu, tai tenka dirbti, tenka dėstyti ir kartais tenka išsakyti nuomonės. Tai va, o kodėl aš pasikviečiau Andrių čia? Todėl, kad Lietuvoje ir kūrėsi ir jau yra daug stiprių kavos prekės ženklų. Ir vis dar yra daug žmonių turinčių svajonių atidaryti savo kavos namus ar kavines ir sukurti savo prekės ženklus. Tai galbūt per tos 20 minučių mes galėsim sudėti tam tikrus kertinius taškus žmonėms, ką turėtų atkreipti dėmesį, jeigu va, turiu svajonę, turiu idėją, idėją tikriausiai reikia sakyti taip, ką turėčiau padaryti atmetus tokius verslo dalykus biurokratinius, tas mums neįdomu, mums rūpės įvaizdis, tikriausiai istorijos pasakojimas ir galbūt dar galėsim kažkiek įvertinti tai, ką mes matom Vilniuje. Jo, kokius kavos prekės ženklus. Tai gal nuo to ir pradėkime. Jo, tai gal čia, kad smagu visą laiką pradžiojant nuleistus kant žemės, tai gal surasti turbūt pradėti yra du tokie kertiniai momentai. Tai aišku, žmonės visą laiką turi, nu, pradėdami galvoti apie savo svajonę arba norėdami įeiti kažkokį verslą, labai dažnai iki tol, kol susidėjo su realybė, prisifantazuoja, ką norėtų, kaip galėtų atrodyti, kas tai turėtų būti, koks pavadinimas ir panašiai. Nu, nes, bet tai nėra blogai. Nebūtinai yra gerai. Nes jau, kai susidėjom su realybė, yra du esminiai momentai, tai atsakyti klausimą, kokie bus mano kanalai pardavimo, tai reiškia, kur aš su savo produktu ir savo prekės ženklo atsidursiu. Kavinė. Ar čia kalbant apie gatvę? Ne, nebūtinai, gali būti gatvė, kavinė, gali būti prekybos centras, gali būti ekologiškų prekių parduotuvė, gali būti elektroninė parduotuvė. Elektroninė parduotuvė ir visi šitie dalykai labai smarkiai formuoja ir netgi daro įtaką tam, kas turėtų būti tavo prekės ženklas. Ir antras dalykas, aišku, yra su kanalu tiesiog susijęs ir tavo klientas pirkėjas, kuris ateis į tą kanalą. Tai iš esmės du dalykai, kurie formuoja produktą žymiai labiau negu mes galim patikėti dažniausiai, tai yra kanalas ir klientas. O mes, turėdami savo svajonę ir viziją, pradam nuo savęs ir savo išvaizdavimų. Tai va, dažniausiai, kai šitos dvi realybės susiduria, nebūtinai nugalėtas yra tas, kuris turi šitą stipresnę svajonę. Polikį. Jo, kuris turi polikį. Nu, tai jeigu mes paprastą, pavyzdžiui, pasakytume analogiją, vienas dalykas, kai tu esi kanale, kuris yra masinis kanalas, ir tu turi, pavyzdžiui, tavo tikslas turi prekybos tinkle kažkam, arba tinklelį, ar dar kažkur, kur tave pamatytų ir pasiektų, kur tu galėtum pasiekti daugybę žmonių ir tave pamatytų daug žmonių ir praeitų, taip toliau. Tai įsivaizduoju, atsiduria aplinkoje, kur žmonės priminėja sprendimus labai greitai, kur nekreipia dėmesio į naujoves ir šitoj vat, erdvėje tu turi kažką tai padaryti, pasakyti, pasirodyti, iššokti savo pakuotę, kažką pasakyti per kelias sekundes ir panašiai. Tai yra visiškai vienas kelias. Dabar įsivaizduojam, tu atsiduri, nežinau, kokiam coffee shop'e, kur žmonės turi laiko, kur jie nori pasijusti, kad jie gali išsirinkti gerą, kuriems reikia duoti pasirinkimą ir spektrą, kur jie priiminėja sprendimus ir pats sprendimo priėmimas jiems yra savaiminė vertybė, kur mes kalbame apie kelias sekundes dėmesio, kurį galim išsikovoti kelias minutes. Tokio sofistikuoto, skaityti. Jo, analizuoti, skaityti, kalbėtis apie tai, turėti tą talk value ir panašiai, nes ten turbūt tu jau turi kažkokias interakcijas ir pokalbius su barista, tu klausi patarimo, tu nori žinoti iš kur kas kaip, jisai turi sugebėti papasakoti, reiškia, turi būti pakankamai, mes sakom, mėsos, kad apie tai kalbėti ir panašiai, tai ir staiga tavo prekės ženklas, tavo svajonė jau turi visai kitokią pavidalo formą. Ir, pavyzdžiui, vien tik tai net nepridėję e-komercijos, kas iš viso jau svaigulys prasidės visai kitas, mes jau turime visiškai skirtingus produktus, visiškai skirtingus prekės ženklus, visiškai skirtingas pakuotes, istorijas ir prieimo būdą prie savo kliento. O kalbant apie reklamą, geriau vadovautis tą tiesioginę reklamą, pavyzdžiui, aš reklamuoju laikrodį ir stoviu makete rodinamai tą laikrodį. Tokių būna kūna maketų, ar kurti tam tikrą istoriją, tą, kaip sakėt, sofistikuotą. Čia paprastai, sakyti, nu, tai, jeigu tik tai pradedi, tai apie maketus pakutus tiesiog nekalbėsi, nes tu negalėsi jų, nu, tavo verslo apimtis neleisti tau, ypatingai Lietuvoje kalbėti, esi Lenkijoje galbūt kitas dalykas, bet kur yra didžiulė populiacija,
Bet būdamas tokių lietuviškų kovos startuolių, tai neturėsiu savo tos garbės pasidaryti plakatą, tai galėjau apie jį negalvoti. Tai viskas pavirsta gerokai paprastesniu. Dėl to, dažniausiai pačioje pradžioje, kurdamas prekės ženklą jau pavadinimą kaip pakuotę, dizainą, tu jau turi galvoti, o kaip man visi šitie elementai padės mažiau daryti rinkodarinių veiksmų. Tu kurdamas savo koncepciją, produkto, pakuotę, turi jau savo koduoti mintį, ką aš galiu padaryti kitaip, įdomiai, kūrybiškai, konceptualiai, taip, kad produktas kalbėtų už mane ir aš kuo turėčiau mažiau vėliau investuoti kalbėdamas už savo produktą. Tu žinai, nebūtinam pakuotės, pažiūrėti kavos pupelių, kad deda visi, o galėjo daryti rožinę ir tam piešti flamingus. Jo, tai man ras, čia geriausia pavyzdys galima pasižiūrėti, kaip čia prieš kokius, nežinau, 10 metų turbūt į Afriką išsprogo, nes tai turėjo kraftinę laus revoliuciją, turėjo kraftinę lygiai taip pat kavos revoliuciją, kur prisikūrė daug įvairiausių tiekėjų, kurie turi skirtingas tiekimo grandines. Vieni bendrauja tenai ir kartu šitą nakvoja fermose, kuriuose auginamos pupelės, turi tiesioginį santykį su žemdirbiais, iš kur tie kiti gyvai transliuoja pupelių augimo ir rodo, iš kurio dirvožemio gabalėlio pas juos atkeliauja kava. Tai daro kažką ir visi, ir prasidėjo visi ten visokio Big Joe, ten Big Shoulders, visokių įdomių sprendimų, keistų, kur niekad nepagalvotum, kad čia galėtų būti kavos pupelės viduje šitos pakuotės arba po šito brandų smėlis. Tai iš kur veikia, nes kuo turbūt pačio pradžioje, jeigu tu turi mažą labai mažas galimybės tik tai pradėti savo verslą, tai tau reikia kablio. Tu negali tiesiog daryti taip, kaip yra primta daryti, nes... Turi būti pankuoti, taip? Jo, jeigu labai gera metafora, jo, man duos panku. Tai šitas, tau tiesiog nelieka jokios kitos. Jeigu neturi pinigų biudžeto rinkodarai, tai tu pankavimas yra vienintelis būdas. Už to slepiasi šiaip labai sofistikuotos formulės ir viskas, bet išvada visą laiką tokia, neturi pinigų, kažkas turi daugiau pinigų už tave, tai tu pankuoji. That's it. Čia veikia mažiems prekės ženklams, veikia dideliems. Kava geriat mieste, Vilniui? Taip. Turit savo favoritą? Nevardinkit jo, bet turit. Ne. Kur geriat, ne? Jo, bet jisai net taip turiu. Ar vertinat, pavyzdžiui, žiūrėdamas į kokias klaidas jisai daro? Ar kur galėtų pasitemti? Kaip galėtume atvertinti mes savo rinką? Rinką Vilniuje, tikriausiai Vilniuje į kavos pasaulį. Taip reiktų apibendrinti. Kaip jis bendrai atrodo? Kaip bendrai tas prekinčia? Tas, kurį aš renkuosi? Taip. Jis bendrame tame paveikslė. Labai blogai. Kodėl? Šitas, nes kai mes, jeigu prieisime ir aš pasakysiu, kas tas prekės ženklas, taip palaidos man tyliai. Tai bus labai keista, bet šiaip, manos, mes tokie, kaip yra, toks galima nelietuviškai pasakyti, yra, mes esam tokie kavos stokintojai, tai reiškia, jeigu mes jau randam rūšį, kuri mums patinka ir jeigu mes žinom, kad rūšis turi mažas variacijas. Reiškia, derlis iš derliaus, pakuodė iš pakuodės, tu visą laiką gausi panašų labai skonį, nes yra daugybė prekių ženklų, kurie niekada negali to padaryti. Kur tik vieną kartą nusipirkdamas, net yra tą pačią rūšį pirkdamas, tu gausi kažkokį kosmosą. Nu, arba niekada nežinai, ten vienas bus silpnesnė, nors atrodo, tai rūšį, tai tu pasirinkai. Tai mes esam išsirinkę, mes esam stokintojai, tai mes net negalim savo išbandyti kitų, leistis užgandyti kitų kavos rūšių, nes mes prisigeriam, pavyzdžiui, 80 bakelių, susidedam į lentyną ir mums jinai baigės tik taip, pavyzdžiui, po pusės metų, ir mes prisimenam, mums reikia kavos. Tai va, tai mes tiesiog neišlendam iš savo vieno prekės ženklo, kuris burbulo. Tai gerai, apie tai pakalbėsim po laidos, bet čia asmeniškai. O kur, pavyzdžiui, yra paslaptis, ne? Vokiečių gatvė. Atsidarė kavinio, užsidaro. Atsidaro kita, sėkmingai veikia. Gedimino prospektas irgi buvo ne viena istorija. Atsidaro, kažkas nutinka, užsidaro. Kalbam apie kavą, kur srautas žmonių yra. Tai manos kalbam apie tai, kad čia ne tik kavos problema yra, turbūt, bet kokio maisto... Kokybė. Maisto ir gėrimų šitos industrijos pavadinimo ar verslo kategorijos problema, kad daugelis žmonių galvoja, kad būtų lengviausias dalykas, kurį galima gyvenime pasidaryti, yra atidaryti restoraną, barą, kavinę arba... Bet kažkas nepaeina, atsiprašau kalbininkų. Ne, tai aišku, nes sudėtingos mechanikos. Maržos yra labai mažos. Jeigu tu neturi gero užnugario ir nežinai jau iš tų pamokų. Ir neturi geros idėjos. Ir neturi gerų žmonių, kurie labai dažnai keičiasi, kurios labai sunku išlaikyti, kas priklauso nuo žemų maržų irgi lygiai taip pat. Tai tu yra visos sudarytos sąlygos būti nesėkmingam. Ir tiesiog tu su asumcija dirbi, kad čia viskas bus paprasta, taip nėra.
Tiesa ar ne, kad barista, padavėjas, kas be būtų, turi įtakos sėkmei tai vietai, kad žmonės jo. Eina tik dėl, kartais tik dėl to, kad ten atvars smagu pakalbėti, ar kažkoks ryšys yra. Jo, tai kiek teko girdėti, tai iki tokio lygio, kad 40% srauto gali dingti, jeigu dingsta barista. Nu, pavyzdys paprastas. Mhm. Įsivaizduoja, 40% žmonių tiesiog kažkur tai per mėnesį dingsta, jeigu nebrando savo baristos arba nustoja eiti. Galbūt patys sąmoningai to nesuprasdami. Mm-hmm. Tai barista turi milžinką įtaką, ypatingai ten, kur mes kalbame apie kavos ritualą ir ten pasiūlymą. Ir netgi paprastas tokias kelius, persimatymais, kelių frazių, keliais sakiniais, netgi tokie dalykai atrodo ypatingai pasidaro svarbus. Atrodo visiškai nesudėtingam verslui. Ir tada sėkmės išlaikant, surandant ir išlaikant tą baristą. Mokant pinigus. O kiek prekės ženklų yra svarbus bendruomenės kūrimas? Prekės ženklų, aš kalbu ne apie Facebook'o sekėjus, taip tikriausiai, bet apie tuos lojalius, galbūt būtų galima sakyti. Vartotojus? Nežinau, bendruomenė daugiau yra prekės ženklų išimtis negu taisyklė. Mes tiesiog yra tikrai nedaug pavyzdžių, kur čia tas pats panašiai kaip imti, kaip visi daro vieną klaidą, ima Apple, kalbėdami apie Apple, ima kaip pavyzdį iliustruoti, kaip prekės ženklas turėtų veikti. Ir pasiima visiškai vieną, vienintelį atvejį, kuris yra, neturi nieko bendro su visais kitais atvejais ir ima kaip etaloną, kaip reikėtų daryti vietoj to, kad kalbėtų apie visą kitą, kas yra arčiau ir suprantumiau. Tai bendruomenės lygiai taip pat, prekės ženklų bendruomenės yra, toks dalykas egzistuoja, bet jisai labai yra tais atvejais egzistuoja ir diferencijuotis su produktų grupėse. Kur pats produktas iš savęs yra arba tiek unikalus, arba tiek įdomus, arba tiek išskirtinis, kad aš jo negaliu lengvai pakeisti ir gauti kitur. Tai reiškia, jeigu jis įdingsta pradu verkti, tada tikriausiai bus labiau pasiryžęs burtis į bendruomenę. Bet jeigu vienas podelis iš dešimties? Jo, vienas podelis iš dešimties, arba tai kažkas, ką aš galiu pakeisti labai greitai kažkuo kitu, panašiu, nu, tai tada bendruomeniškumas labai toks trumpalaikis dalykas. Mm. Kad žmonės nori įvairiais, kad ypatingai mažiems prekės ženklams yra visai prasminga veikti skirtingais būdais ten veikti, arba nežinau, kad jeigu tai yra kava, tai šalia gali eiti ir istorijas apie keliones, gali eiti kažkas, tai gali eiti turinys, gali eiti skirtingi dalykai, kurie nebūtinai yra susijęs su kava. Ir gali eiti skirtingais formatai, tarp jų ir meetup ir susitikimai ir dar kažkas, tai visiškai viskas yra suprantama ar tai, bet taip, tą vadinti bendruomenė yra labai skambus žodis. Nu, tiesiog yra skirtingi kanalai, kurie gali leisti tau efektyviau susipažinti savo klientais arba potencialiais klientais ir pristatyti jiems. Nu, tik tai tiek, tai dėl to mes, man ros, labai romantizuojam bendruomenės savoką, nors daugel atveju tai tikrai nėra bendruomenė. O tai labiau, kai yra kavos prekės ženklų, tikrai yra daug, tai nu, nežinau, kiek ten jau hipsterių pradės ašaras redent, kad kažkas išnyksta, reikia manos visai blaiviems būti apie šitą faktą. O kalbant apie pačios kavinės atributus, aš dabar čia truputėlį išduosiu, kad Andrius buvo mano dėstytojas prieš kelis mėnesius ir mes pamenu kalbėjom apie, aišku, ne Lietuvos kavinę, ir apie kvapą, kažkokią kavos mašiną, ką tu turi tarsi pamatyti įėjęs į kavinę ir kas tau sako, kad čia yra ta vieta, kur tu gali išgerti kavos, galbūt geros kavos. Mm. Jo, tai čia buvo turbūt tas, kad labai mažai, iš mūsų turbūt daugelis net, kurie savo yra kavos mėgėjai, iš tikrųjų net nesugebėtų skirti geros kavos nuo prastos kavos arba vienos kavos rūšies nuo kitos kavos rūšies, kai jiems yra nepasakoma. Dėl to mus labai, labai padeda dalykai nuspręsti. Apgauti. Nebūtinai apgauti tiesiog, nu, mes negalim pažinti kažko iš anksto arba išanalizuoti labai racionaliai, nes arba tam neturim laiko arba nenorim tiek pastangų, ne, dėl to žiūrim. Ten interjero detalės, išdirbimas, kartais poduko forma gali būti geresnis indikatorius, ar man čia patinka, negu kavos pats turinys gėrimo. Jo, kur, nes taip, irgi galima interpretuoti tikriausiai nebūtinai kavos, bet šiais laikais gali kokį tik nori tą kvapą padaryti. Nu, tai va, tai dažnai kaip žmonės sudaro įspūdį užmesdami akį, kaip atrodo viskas viduj, pro langą, kaip visi susierė, kiek yra erdvės, kiek asmeninės erdvės. Kaip atrodo visas kavos pateikimas, kaip viskas užrašyti, ar tai sudaro dalį tos pačios patirties, tai niekada nereikia šitų nuvertinti tokių atrodo paprastų dalykų. Ir, geras produktas pats savęs neparduoda, labai geras produktas parduoda save, visiems kitiems reikia labai daug pagalbos. Tai šitas, turbūt šita iliuzija irgi dažnai atsitinka, irgi nori turėti kavinę, tai atrodo turėsiu gerą produktą arba gerą patiekalą arba gerą maistą arba gerą gėrimą ir tai dalykai išsispręstų. Pasirodo, ne. Gerai, dabar jau šausiu vardais. Žiūrint į Lietuvos tą kavos pasaulį Vilnių, tarkim, ne? Ar galime vardinti vieną stipriausią prekės ženklą jūsų nuomonę?
Nebūtinai, kad ten jūs gertumėt kavą, bet kuris atrodo stipriausiai prekė ženklo prasme. Labiausiai yra atidirbęs galbūt tą prekė ženklą. Geras klausimas. Tai čia kalbam apie kavinės ar apie kavines, ne? Tai reiškia, jums reikia tinklinės kavinės, nes jos, ką mes iš tinklinių turim. Tai kas vienas yra geras prekės ženklas, ar turbūt vienas kriterijus būtų, kiek jis yra gerai įtvirtintas, kitas kriterijus, kas yra vertingiausias gal prekės ženklas, tai kuris yra, turi tokias stipriausias asociacijas ir gal vertę. Tai man čia sunku atskirti, bet aš sakyčiau, prie tokių labai tikslingiausių supremiumizavusių, tai neišvengiamai tai reikėtų po hurakaną paminėti. Čia pagal vertę ar pagal... Pagal vertę, nes jisai ne, jo tinklas ir padengimas nėra toksai didelis, bet jo sistemiškai išdirbtas interjeras, pateikimas, galų gale kainos sutvarkymas, atsakymas, grinduoja tam tikri veiksmai, kurie sudeda viską labai, labai nuosekliai ir išleis sudeda į tą pačią lentynėlę. Plokštelių grojimas ir visą kitą. Tai bet kurioje grandy, kur mes tarsi juos žiūrėtume, nėra padarę kažkokios išlygos arba... nuolaidos savo patiems ir klientams kartu. Tai iš tos pusės. O tas mūsų buvęs kofeinas, kefein, nu, jis yra mėsrybinis prekės ženklas, nu, jisai daro tai, ką turi daryti. Nu, jisai sukūrė šitą, iš esmės sukūrė šitą kategoriją, pastatė pagal vakarietišką modelį, pastatė Lietuvoje, kai nieko nebuvo. Jisai tą mainstreaminę, nežinau kaip čia lietuviškai pasakyti, gretinėlė susirenka savo jaunųjų lankytojų ir klientų ir viskas gerai. Bet irgi aiškiai identifikavo save tikriausiai ir kam jis yra skirtas, taip? Taip, jo. Ir tada kažkur tai per vidurį atsiranda Vero kafe, kuri daro tarsi ir premiumizuotą skonio pasirinkimą ir populiaus taip toliau, bet iki galo tada neišpildo kitais elementais, tai dėl to aš jos dėčiau tokius tarsi vis tiek darančius kažkokias išlygas. Ir turime tuos jau bandančius pasivyti paskutinę, kurie bandė pasivyti paskutinę bangą visą šitą, nu, tai atsirado tas toks kaip sakyti, tai ne tai, kad prašiausia imitacija, bet tokia jau truputėlį pavargus imitacija, tai buvo Kaif kafe, kurios iki šiol dar kai kurios iš jų ten interjero sprendimuose gali pamatyti tas vadinamas stokinės nuotraukas supirktas iš kažkur tai nukainuotų rytų Azijos stokų, kur ne visai europiečius matai žmonės, bet išjungi savo gyvenimu, bet iš kažkokių keistų tokių rytų šalių ir tada matai jos, pavyzdžiui, Vilniaus kavinėse, kaip apeliuojančius į čia vietišką auditoriją. Tai labai kelia klausimų, kaip čia viskas tai atsitiko. Nu tai va, tai tokia pagal vertės grandinė, tas visus mūsų tinklus aš taip ir sukabinčiau. Tai tikriausiai tikslingiausiai savo darbą atliekantis ir žinantis tikrai, kas jie yra, bet nesimėtantis tarp skirtingų sprendimų arba tai yra prekės ženklai, kurie nesusiūti baltais siūlais, kaip labai dažnai atsitinka. Tai va, tai ir būtų hurakanas jau aiškiai įsivardinęs, kuris ten savo tą premium etiketę užsilipdo ir tas... Kaip pernat jo pavadinimo keitimo, nes buvo šviežia kava, paskui tapo hurakanas. Kaip šito vietoje iš prekės ženklo pozicijoje? Tai labai, šito, labai, aš tai sakyčiau, vertinčiau labai pozityviai, nes šita šviežia kava, du bendriniai žodžiai ir dar jų vizualinis identitetas buvo toksai ponių laimės. Atrodo tikrai tas toks iš atminties iškylantis prekės ženklas, kuris nieko nebereiškia, ten prisiminę asociuosi kažkoje sena kavinė, nepaisant to, kas yra viduj, niekaip nekoreliuojantis ir... Tai būtų sėkmingas atvejis, kai keičiamas prekės ženklas, nes keičiant tą ženklą dažnai būna tokia rizika, taip, kad tai būtų blogai. Ten. Taip. Taip, jo, bet kai įsivardinti dažniausiai keiti tada, kai jau atsimuši labai aiškias lubas. Kad yra blogai. Jo, arba tam tikros auditorijos, nes gyvenimas visiškai pristraukti. Tai jo, manos, kad jų keisus, jų atvejis buvo tikrai sėkmingas ir visai gražiai susitvarkė ir kartu buvo ne tik pats pasikeitimas prekės ženklo, bet ir interjeriniai pokyčiai, gal galia ir produktiniai pusė manos pasidarė porą atnaujinimų. Net sunku buvo pasakyti, ar tai yra tas pats dalykas, bet rezultatas, manos, yra visai įspūdingas. O kaip, pavyzdžiui, jaunieji tais mapas, kuris neseniai tą rinką šovė? Sunku pasakyti. Manos, jie, čia vienas iš tų atvejų, kai, aš tai sakyčiau, tinklas yra vis dar mažas ir sunku identifikuoti, apie ką iš tikrųjų yra. Ir plus jie iškrenta iš mano šito pešiųjų takų, tai šitą negaliu aš labai pakomentuoti, kaip ten. Čia irgi svarbu,
žodžiu prekės ženklo taip, ir žmogaus tą patymysi su juo. Taip, žinom, kiek yra patogu. Taip, kaip kokie vilniečiai yra išlepę. Tik tai už, ir už kampo kas nors įsirengia ir nieks. Ne, o vilniečiai tai nepasuka niekur. Jis vaikščio savo šitą Vilniaus gatvė ir Vokiečių ir Islandijos, jis daugiau niekur atrodo nesuka į šoną. Bet kita vertus, Andrius, tik tai, kad yra žavu, kad atsiranda tų naujų kavinių, kurios sugeba sėkmingai įsitvirtinti ir lieka pavienės, nedaro tinklų, bet jos būna pilnos, tai reiškia, jos randa savo auditoriją, randa savo vartotoją. Jo, jo. Na, turbūt geras derinys ir aplinkos ir interjero sprendimų. Nors kur daugelis paslysta, tai yra šitas baldai ir furnitūra. Labai smarkiai. Nes, Kodėl tai yra svarbu? Nu, nes tai labai priklauso, jeigu žmogus iš esmės moka ten didžią kainos dalį už tai, kad jisai galėtų patogiai sėdėti. Jisai praleidžia prie podelio 15-20 minučių minimaliai, jisai jau nuspręs sėdėti viduje. Tai jo dalis patirties ir kainos, ką jis moka, tai už tą sėdėjimą. Tai jeigu tu ten kreivai viską sustatysi. Šiaip žiauriai gera frazė šitą yra, dar kiek laita vyksta, niekada to nesugirdėjus, bet manau, kad tiesos tai yra koks 29%. Jo, už ką tu moki. Jo, o dar ta kofeinas buvo kofeinas ir kai jų pradiniai visi įsirenginėjimai savo buvo labai, labai tikslingi ta prasme, kad interjero didžiųjų pokyčių nedaro to erdvėje, kur įsirengia, visiškas yra minimalu, minimalios investicijos į erdvę ir tada jeigu ją reikia keisti, tas pokytis nėra skausmingas, o jeigu reikia jau įsitikinus, kad viskas yra išrautas, ten yra žmonės prilipo, tas yra toksai lipnumo faktorius tai vietai, nu tai tada gali ją sutvarkyti, atnaujinti, investuoti papildomai ir padaryti kažką, kas priverčia visus komfortabiliai jaustus. Bet jie labai gerai atrado tą balansą tarp to lankstumo, kai mes neinvestuojam per daug į erdvę ir žiūrime, kas su ją darosi, nes labai daug svarbu ir pats erdvės faktorius, nesakau, nes dvi kavinės vienas šalia esančios, būdamos visiškai identikos, neturės to paties rauto vien dėl to, kad vienų duris bus skaidrios, kitų ne, vieno įėjimas bus trim laipsneliais aukštesnis ir čia gali tas remti didžiulis labai skirtumas. Mes šiandien toli žinių radio turėjom pavyzdį, kur viena kavinė vis dar veikia yra pilna, o viena mažytė, kur užsidarė, man atrodo. Tai... Taip. Tai šitas vietos magija ir čia žmonės labai dažnai nusivėlė, nes investuoja daug pinigų, galvodami, kad viskas važiuos ir galbūt jie viską teisingai padarė, bet pati erdvė nėra smagi, nėra įdomi, galbūt į užėjti pati savaime nekvečia ir tik tai į užėjęs gali įsitikinti, kad ten bus faina. Čia psichologiniai momentai. Nu kaip, taip, bet kaip ir kovos gerimas pats. Taip, tai va. Ir labai labai pabaigai, nes jau viskas išėjom ir savo laiko. Tai kokią kavą, Andrew, gert? Juoda su pienu, su cukrum? Visą laiką geriu... juoda su pienu, bet kaip pas mus labai ilgą laiką mes buvom persikėlę naują ofisą ir neturėjom šalituvo, tai nustojau gerti su pienu, nes kiekvieną kartą reikėdavo patikrinti ar pienas, nes tai pradėjau juodą kavą gerti. Tai dabar geriu juodą kavą dažniausiai. O atkreipėdėmėsi pakuotę, iš kurios, ar kaip sakėt, yra ta pakuotė pusiai metų užpirkta? Pusiai metų, nereikia kreipti nieko dėmesio, viskas gyvenime ir išspręsta. Super. Andrew, ačiū labai, kad radot laiko. Ačiū, kad pakvietėte. Labai labai laukiu, labai džiaugiuosi, kad atėjot. Klausytojams primenu, kad laidoje svečiausias strategas Andrius Grigorjevas, bei mano dėstytojas, kuris skyrė mėnesį mums pasakoti apie prekės ženklus. Laidą, kaip ir visas kitas žinių radio laidas, rasite žinių radio svetainėje, daugiau naujienų viena su kava Facebook'o paskyroje. Aš su jumis atsisveikinu kito antradienio. Ačiū, kad buvot kartu. Diena su kava.